58 skyrius. Žodis Dievui iš širdies gilumos. Palaimintas esi Viešpatie Jėzau, sikiu su tėvu savo, gerąja valia savo dvasios šventosios. Ir visi palaiminti yra tavo palaiminti, palaiminto iš esmės, o vienintelis iš palaimintų, palaimintojo sūnau, ir nėra be tavęs jokių kito karalius, kur svaldytų alsavimą mano, o Kristau. Štai Jokūbo dalia, tarė Izaijas, ir taip aš jo nuodėmes panaikinsiu. Šiandien būk gailestingas man Viešpatį, ankstesniu savo įpročiu, ir palaimink savo indą protingą, kaip darytų Mozė ir Dovydas, kad veikiant tavosioms giduolėms savo sielą išskaistinčiau šventas. Atskleisk ir man savo stebuklingąją galę, gailestingas dangaus valdovę, panašiai kaip andai sergantiems sunkiai, susirinkusiems prie avių prausyklos. Vieno būta ten nedorėlių didžių, 38 metus susuktais sanariais, neatsisakėjo jų pagydyti. Nors žinoji jo nepagydomą klastą, du sykius jisai tave dar kėsinsis, geradarį didį ir gailestingą, išdavystės dieną ir suimant Viešpatį naktį. O buvai jį įspėjęs iš anksto, nenusidėk, kad neištiktų bėda dar didesnį. Tačiau nesibodėjo būti pirmuoju tarp žiauruolių, kur kryžių nešt liepė. Vyro štai tokio, nepajėgusio keltis, mirties kertamų per kelienius, niekšo šlikštaus pagailėjai. O neįsakomas gėrį, o stebuklingoji meilį, nuolankume keliantis virpulį, įstabioji kantrybė, neįsivaizduojamoji saldybė, o romume vertas pagirų. Tavo gailestis tave nugali, panieka tavęs nepaliečia. Tu užjausdamas pasiduodi, tačiau esi nenuneigiamas. Tu priverčiamas meilę, bet kas drįstų tau priekaištauti. Tu pavergiamas meilę, tačiau kas drįstų nuteisti. Tu meldiesi, kad grįžčiau, ir tatai tavęs neslegia. Tu vejiesi mane, nežabota ir nesitrauki. Tu šauki tą, kurs nenori girdėti, nenusivili. Tu skubi pas mane nusilpusi, nemanai net sustoti. Su manim blogu esi geras, su manim kaltu nuolankus, su manim nusidėjėliu atpirkėjas, su manim paniureliu tu šviesa, su manim numirėliu tu gyvenim. Tokios yra knygos įkvėptos ir naudingos, kurios taip dažnai subrandina dangišką vaisių. Tark ir man, nešikštuoliai palaimintas, kelkis iš pražūties lovus, imk savo nuodėmių anklodę ir keliauk į taikingų gyvenimų rimtį. Perišk savo valdingų žodžių kardu šermenų drabužius, kurie veržia pragaro raiščiais. Išrauk mano sielą iš slegiančių maršku, savo dieviškais ir gyvastingais žodžiais atsiuntęs man mirties nusipelneliui tolygų džiaugsmą. Nevilkink išganimo, netidėk kitam sykiui, įdant mano nuodėmių nešulys, nenutrintų man nugarus ir surietęs į kuprą neverstų žvilgčioti pragarą, kad per prievartą piktą ir grubę netimtų man dvasinių įrankių, neišvestų mirties vergijų. Padėk, atjautėjau gerasai, mirties kančiose ir dejonėse. Nukelk mane nuo pražūties medžio, kaip kitados kryžiaus stulpą nukėlė nuo Simono. Duok man savo kovos ir pergalės ženklą, tikėjimu ir viltimi mane prie savęs prikalk. Su tėvu ir šventaja dvasia šlovė amžina, viešpatystė tau. Amen.